Sveiki, mėly bendraminčiai, esu Rūta Černiauskaitė, neurografikos instruktorė. Šiandieną noriu Jūs pakviesti į neurografikos pasaulį ir kartu nupiešti piešinuką, būtent rudens tema. Ir šiandieną man atėjo kūrybinė mintis panaudoti savo kūrybai rudens lapą. Ir kviečiu Jūs pasiruošti baltą popieriaus lapą, tai gali būti A4, pasiruošti juodus markerius, spalvotus žymeklius arba pieštukus. Ir paimkite rudeninį lapą arba tiesiog įsivaizduokite, kad Jūs norite nupiešti lapo formą. Ruduo man visada asocijuojasi su paleidimu, kai medžiai pradeda mesti lapus, kai mes galime stebėti, kaip keičiasi gamta. Ir šiandieną norėčiau pradėti piešti su tokia intencija ir tuo pačiu noriu pakviesti Jūs pagalvoti, ką Jūs norėtumėte paleisti savo gyvenime. Ir simboliškai lapas tai bus simbolis paleidimo. Ir aš pradedu piešti arba jau pagal turimo lapo formas, kad pajausti lapo energiją. Jeigu Jūs neturite šiuo metu šalia, Jūs galite tiesiog improvizuoti ir nupiešti taip, kaip Jūs mokate. Pradžiai aš kuriu kompoziciją. Pajaučiu lapo kiekvieną formą. Ir pakėlus matosi mano kompozicija. Ką aš toliau darau? Toliau aš pradedu neurografuoti lapo kraštelį. Įsivaizduodama, kad tai yra figūra, kuri siejasi su tuo, ką aš norėčiau paleisti. Ir kai aš neurografuoju, aš prisiliečiu prie tų neuroninių jungčių, kurios yra susijusios su nurodyta tema. Ir pradžiai neurografuoju lapo kraštelį. Tokiamis vingiuotomis linijomis. Galvoju apie temą. Ir kad labiau išjausti šią temą, ką noriu labiau ir stipriau paleisti, aš siūlau neurografuoti patį lapo viduriuką. Ir čia mano ranka intuityviai piešia nuo lapo apačios į viršų. Proceso metu Jūs galite pradėti jausti, kaip kūnas reaguoja, kokias iškyla mintys, jausmai, emocijos, kūno pojūčiai, vaizdiniai. Aš užpildau lapo turinį neurografinėmis linijomis. Vis labiau mąstydama apie temą, tai yra, ką šiandieną esate pasiruošę paleisti.
Galbūt tai liūdesys, galbūt tai širdgėla ar kažkokia tai netektis. Ir kiekvienas tikriausiai yra sukaupęs nemažai jausmų, emocijų, patyrimų, nuo kurių norėtų išsilaisvinti. Arba tiesiog jaučia, kad dar iki galo nėra išsilaisvinęs. Tai ši praktika jums padės tai padaryti. Taip, ir kaip jūs ir matote, keletą linijų tarpusavyje kertasi. Ir tada neurografikoje yra vienas iš etapų, tai yra aštrių kampučių suapvalinimas. Ir aš pradedu apvalinti. Kiekvienas aštrus kamputis neša savyje informaciją apie vidinį konfliktą. Ir kai aš suapvalinu, aš suharmonizuoju temą, harmonizuoju vidinę savijautą. Pajauskite, kaip dėka piešimo, kiekvieno rankos jūsų judesio, jūs vis labiau pajaučiate, išjaučiate temą, galbūt kažkuriuo metu vyksta tam tikra ir transformacija jūsų viduje. Mano markeris yra šiek tiek plonesnis, bet prireikus aš paimsiu ir šiek tiek storesnį. Ir va čia va pradedu apvalinti, šiek tiek čia apvalinu pačią pradžią. Jūs patys galite nuspręsti, kiek jūs norėtumėte suapvalinti. Galbūt pas jūs gavosi labai daug linijų, o gal visai nedaug. Jūs galite žvilgsniu peržvelgti savo piešinį ir nuspręsti, prie kurios vietos jūs norėtumėte prisiliesti ir suapvalinti kampučius. Šiame piešinyje nėra būtina visko gerai suapvalinti. Ir su kiekviena linija, su kiekvienu prisilietimu aš vis labiau išjaučiu savo temą. Kai kur linijos gaunasi storesnės. Kai kur šiek tiek plonesnės. Pasižiūrėkite, kad kompoziciškai jums jūsų piešinys patiktų. Aš derinu kelių storumo markerius, kad išgauti gražesnį efektą. Ir proceso metu jūs galite pridėti papildomų linijų, jeigu pajausite, kad norisi dar nupiešti daugiau linijų. Ir stebėkite, kaip keičiasi jūsų reakcija į pasirinktą temą. Galbūt proceso metu iškyla kažkokie tai išgyvenimai. Ir kuo labiau jūs viską suapvalinate, tuo labiau harmonizuojate temą. Ir mūsų tikslas viską harmonizuoti, kad jūs pajaustumėte savo viduje vidinį pokytį.
Taip, nupiešiu dar keletą linijų, šiek tiek papalinsiu. Ir jau galėsiu eiti prie sekančio piešimo etapo. Jeigu jaučiate savo kūne stipresnius paaštrėjimo procesus, stenkitės viską idealiai suapvalinti. Pajauskite, ar jums yra lengva paleisti, atleisti. Ar sunku? Galbūt jums reikia palaikymo, padrąsinimo, pastiprinimo. Kiekviena neurografinė linija, jinai atkartoja gamtos linijas. Joje nėra jokių aštrių kampučių. Aš dar norėsiu šiek tiek labiau išreikšti pačią lapo temos formą, kad jinai vizualiai būtų dar išraiškingesnė, todėl paimu storesnį šiek tiek markerį ir apvedu kraštelius. Stebėkite savo kvėpavimą, stebėkite, ar jūsų kūnas įsitempia ar atsipalaiduoja. Matai, man darosi vis mano piešinys gražesnis, vien dėl to, kad pačio lapo forma tampa vis labiau išraiškingesnė. Gerai, ir sekantis etapas tai yra spalvų pasirinkimas, bet prieš tai mes dar šiek tiek padirbėsime su fonu. Kaip yra lapas, mes galime, jeigu eisime pagal neurografikos bazinio algoritmo etapus, mes dar visada dirbame ir su fonu. Ir mes įsivardėjame iš pradžių figūrą, kad tai yra, tarkim, paleidimas ar ne tam tikro, pavyzdžiui, skausmo. Ir paskui jūs, kai jau nupiešėte linijas, kai suapvalinate, harmonizuojate temą, jūs dirbate su savo vidiniu pasauliu. Ir tam, kad pajusti, o kaip aš reaguoju šioje temoje, siejant su išore. Ką mes tada darome? Mes nuvedame neurografinės linijas į išorę. Tiesiog pravedu keletą linijų. Kiekviena linija, jinai neatsikartoja. Aš galiu vesti, tarkim, nuo lapo į išorę arba iš išorės į vidų. Ir užpildau visą foną neurografinėmis linijomis. Pajaučiu, kaip energija pasklinda po mano kūną. Mano sąmonė supranta, kas vyksta proceso metu. Ir aš manau, kad šiuo metu linijų užtenka. Ir jeigu pas jūs kažkur tai susikerta linijos, tarpusavyje jūs irgi galite šiek tiek suapvalinti kampučius.
Aš šiek tiek norėčiau suapvalinti ten, kur linija išeina, būtent tuos kampučius, nes vizualiai tai atrodo žymiai gražiau. Ir stebėkit, kokias ateina mintis. Kartais tema atsiskleidžia visai kitu kampu. Kiekviena mintis yra reikšminga. Ir aš taip gražiai pavalinu, suteikiu dar gražesnio estetinio vaizdo savo piešiniui. Tuo pačiu paversdama savo skausmą ar tai, ką norite paleisti, kažkuo tai gražiu mano gyvenime. Ir jau stebiu, atrodo, jau šiluma užlieja visą kūną. Pradeda tekėti energija laisviau. Viduje lygtais kažkas išsilaisvina. Gerai. Na ir dabar jau, kai užpildžiau foną linijomis, aš jau galiu pradėti spalvinti. Ir neurografikoje visada, kai renkame spalvas, mes suteikiame kiekvienai spalvai ypatingą reikšmę. Ir mes nesiejame spalvas su spalvų psichologija, bet individualiai nusprendžiame, ką kiekviena spalva reiškia mano piešinyje. Jeigu tai tema paleidimas, galbūt tai skausmo gydymas kaip pavyzdys, ar harmonija, ar meilė, ar šviesa. Tiesiog pajauskite, kokia spalva šiandieną pritraukia jūsų dėmesį. Paimkite ją ir intuityviai pajauskite, prie kurios vietos jūs norėtumėte prisiliesti su šia spalva. Ir čia galioja viena taisyklė, kad mes nuspalviname tą pačią spalvą ne mažiau kaip 2 šalia esančius plotelius, tam, kad įvyktų apsijungimas. Ir aš labai švelniu judesiu spalvinu. Jeigu aš norėčiau šiek tiek labiau ir stipriau paspausti pieštuką, matote, iš karto jisai pastiprėja tonas. Ir aš galiu šiek tiek įvesti tonavimo, tai yra nuo gilesnio tono iki šviesesnio. Taip vizualiai piešinys atrodys dar gražiau. Ir pajaučiu, kiek norėčiau skirti šiai spalvai ploto. Kaip matote, šita spalva išėjo jau į išorę, į foną. Labai graži spalva. Imu sekančią spalvytę. Tokia kaip tamsiai raudona vadinasi spalva. Jis suteikia tokio gylio piešiniui. Ir čia aš noriu būtent pabrėžti šią vietą. Nuspalvinti. Ir labai švelniai spalvinu. Jūs galite pajausti, kaip jūs norėtumėte. Ar dirbti toliau tą pačią spalvą, pačią pirmą, kurią jūs pasirinkote.
ar jau išsirinkti sekančią spalvą. Ir kiekviename etape mes visada stebime savirefleksiją. Labai dažnai, piešiant neurografiką, mes įeiname į meditacinę būseną, kurioje mes patiriame atsipalaidavimą. Reiškia, iš pradžių mūsų mintis gali būti labai aktyvios. O paskui, kai mes jau viską suapvaliname, harmonizuojame temą, galime pajausti gilų atsipalaidavimą. Netgi būna taip, kad kai kurie nori miegoti. Taip, norisi sekančios spalvos. Visi tokie labai rudeniški atspalviai. Ir pajauskite, kaip juda jūsų ranka. Kaip jūs draugaujate su kiekviena spalva. Kaip dengiasi spalvos štrichas. Ar spalva dengiasi lengvai, ar ranka yra atsipalaidavusi ir juda laisvai. Jūs galite labai švelniai, nespaudžiant pieštuko spalvinti, arba šiek tiek paspausti, tada spalva išryškėja. Truputėlį čia paryškinu. Gerai, sekantis spalvytė. Ir spalvos labai gražiai viena su kita dera. Kai kuriuose vietose pieštuką stipriau paspaudžiu. Ir jau norisi ir kitose vietose labiau paryškinti spalvą, bet visą tai dažniausiai mes darome stilizacijos etape. Dabar galime tiesiog švelniai nuspalvinti ir kai atliksime kitus etapus neurografikos piešimo, tada galėsime pereiti prie stilizacijos proceso, kuriame mes nusprendžiame, ką norime dar labiau pagražinti. Ar norime daugiau pridėti linijų, o galbūt norime labiau suapvalinti kampučius. Pastebėkite, kaip keičiasi jūsų vidinė būsena. Jeigu tai yra jūsų pats pirmas piešinys, kaip ir minėjau anksčiau, gali iššaukti į tuo pačiu ir vidinį pasipriešinimą.
gali nepatikti piešinys. Ir nuolatos praktikuojant ir piešiant mes išugdome tuo pačiu ir savo individualų neurografinį stilių, nes kiekvienas piešiantysis turi kažką tai savo unikalaus ir piešimo metu tai atskleidžia. Ir žaidžiu su panašiomis spalvomis. Ranka juda laisvai. Toliau mąstau apie savo temą. Ir čia aš galiu užduoti klausimą, į ką panaši yra mano tema šiame etape. Ir jaučiu, kai viduje viskas nurimsta, maloni šiluma užpildo galvą, atsipalaiduoja kojos, reiškia, procesai vyksta. Ir toliau renkuosi spalvas. Galiu pasiimti ir jau tas spalvas, kurias jau naudojau, bet pasiemu dar vieną naują spalvytę. Suteikiau jai reikšmę, prasmę savo temoje, savo piešinyje. Kai kurios spalvos piešinyje kartojasi, bet aš tuo pačiu šiek tiek įvedu tose spalvose ir kitus atspalvius. Kartais šiek tiek pamaišau. Stebiu, kaip spalvinant su kiekviena spalva, kaip jaučiasi mano kūnas, kokie iškyla nauji jausmai, pojūčiai. Kiekviena spalva įneša vis kažkokią tai naują energiją. Ir būtent šiame etape mes galime pajausti įkvėpimą, dar stipresnę energiją. Ir iškyla vaizdinys medis. Medis, kuris paleidžia lapus tam, kad pavasarį vėl naujai pradėtų augti lapeliai.
Ir aš suprantu, kad kiekvienas paleidimas yra susijęs ir su gamtos ciklais. Kai dirbu su spalvomis, pradedu jausti malonius pojūčius. Man pradeda patikti mano piešinys. Jeigu proceso metu aš jaučiu, kad norėčiau nupiešti dar vieną papildomą liniją, aš taip ir padarau. Labai gražu, man asmeniškai patinka. Ir mūsų tikslas yra taip nupiešti ir nuspalvinti piešinį, kad mes pajaustume estetinį pasitenkinimą. Tuo pačiu žinodami, kad mūsų tema, jinai transformuojasi, pavirsta į kažką tai meniško, gražaus. Tai paimu kitas spalvytes. Tai pasižiūriu savo paletę, norisi dar vienos naujos spalvos. Galbūt tokio šiltesnio atspalvio. Ir čia liko vienas plotelis, tai aš tiesiog paimu spalvą, su kuria spalvinau. Ir tiesiog nuspalvinsiu šalia tokia pačia spalva. Taip pat šiame piešinyje jūs galite palikti ir baltą spalvą. Lygiai taip pat, kad būtų ne mažiau kaip 2 šalia esantis ploteliai ta pačia spalva. Gerai. Dar keletą spalvyčių.
ruda spalva. Stenkitės įsijausti į kiekvieną etapą. Čia užpildysiu tokią pačią spalvytę. Taip, ir aš jau padirbėjau su spalvomis ir tas, kas jau su manimi piešia neurografiką, tai yra, kas mokėsi neurografikos bazinėme kurse, jie žino kiekvieną bazinio algoritmo etapą. Ir dabar tas etapas, kai mes užpildome savo piešinį visatos linijomis. Kas piešia pirmą kartą, tai paimkite storesnį markerį ir pradėkite piešti nuo bet kurio popieriaus lapo krašto iki kito, pajausdami, kad jūs užpildote savo piešinį visatos energiją, kuri pastiprina, jūs padeda paleisti, išgydyti rūpimą temą. Šiuo atveju aš nupiešiu vieną liniją ir jinai yra storesnė nei kitos linijos. Ir aš ją gražiai integruoju su kitomis linijomis. Tai yra suapvalinų susikirtimo kampučius. Ir sekantis etapas tai yra užfiksuoti kažką tai svarbaus, kas įvyko piešimo metu. Ir dažniausiai mes kaip fiksacijos figūrą mes piešiame apskritimą. Pajauskite, kurioje vietoje jūs norėtumėte nupiešti harmoningą figūrą apskritimą, kuri padėtų surasti jūsų pasąmonėje patį geriausią jums sprendimą jūsų temoje. Ir aš paimu šiek tiek iš karto storesnį markerį ir man norisi šią figūrą nupiešti šioje vietoje. Aš šiek tiek pavedžioju ranką, pasižiūriu, ar man patogu, ar man tinka. Ir iš karto neurografuoju kraštelį figūros. Iš karto šią figūrą nupiešus, jaučiasi kaip karštis užlieja galvą.
Ir aš lygiai taip pat integruoju su kitomis linijomis šią figūrą. Ir jau sekantis etapas bus stilizacijos, kai jau kiekvienas individualiai galės dar paryškinti tam tikras vietas savo piešiniu. Ir galutiniu savo piešinuku aš pasidalinsiu savo Facebook grupėje su jumis, nes aš dar norėsiu šiek tiek paryškinti tam tikras piešinio vietas, tam, kad piešinys atrodytų dar gražesnis, tai vadinamas stilizacijos procesas, tam, kad mes gautume maksimaliai didesnį estetinį pasitenkinimą. Ir neurografika tai yra procesinis metodas, kurio metu mes visada galime stebėti, kas vyksta mūsų viduje, kaip keičiasi mūsų vidinė būsena, kokius išgyvenimus mes patiriame. Galbūt prisilietus prie kiekvienos temos mes galime išjausti vis skirtingus pojūčius. Nori susipažinti labiau su neurografikos pasauliu? Paspausk rūtahealing.lt ir tu galėsi susipažinti su artimiausiais mokymais. Dėkoju tau už dėmesį ir lauksiu tavo piešinio.